Olibet. Lažybos lošimo automatai. Krepšinio laida Ginčas, jūs ekranuose, Kestas Rimkus, Rytis Išneuškas, Donatas Urbanas. Naujų metų progą skelbėme apdovanojimus. Krepšinio apdovanojimai 2019 metai ir pradėkime nuo turbūt saldžiausių, skambiausių dalykų. Metų pergalė, gerai. Kas jūsų akimis buvo ta pergalė, kuri jums atrodo ryškiausia, svarbiausia? Na, man asmeniškai metų pergalė vis tik yra už Atlanto. Tai yra Toronto Raptors triumfas NBA finale. Pirmą kartą istorijoje NBA Šiaurės Amerikos lyga laimėjo Kanados klubas ir tai buvo tikrai labai didelė šventė visoje Kanadoje. Tokio įspūdingo čempioniško NBA laimėtojų parado jau senokai nesu matęs ir sutikimas ten buvo įspūdingas ir pats pasiekimas tokiai komandai, klubui, kuris nėra tas stambus klubas priviliojantis didžiuosius laisvus agentus. Aš manau, kad tai yra neįtikėtinai gero Masajaus Ujiri ilgalaikio darbo, tas jau galutinis vaisius. Tai, ką pavyko pasiekti, sulipdant komandą per mainus, per naujokų biržą, priemant teisingus, kartais rizikingus sprendimus, aš manau, kad tai yra fantastiška. Ir galiausiai Toronto Raptors tapo NBA čempionais, kas, manau, kad sunkiai yra pakartojama ir antrą kartą vargu ar tai įmanoma. Tai man asmeniškai 2019 tai yra metų pergalė, kaip žmogui, kuris NBA finalus keliasi naktį žiūri jau, nežinau, nuo 2003-ųjų, jie neklystų kiekvieną finalo seriją. Bet toksai klajoklis iš karto nuskrydo į kitą Atlanto pusę. Nu, taip. Aš tai žemiškas labiau, tėviškas žmogus, tai Vilniaus ryto pergalė kaip vilniečių turėtų būti prie Žalgirį Karaliaus Mindaugo taurės finale. Turėjo įstrikt labiausiai kaip lietuviai, tai to paties tada Kauno Žalgirio pergalė prieš Stambulo Fenerbahčę, tai buvo Eurolygos ketvirtfinalis, antrosios serijos rungtynės, kai Kauno Žalgiris tada įveikė Stambulio Fenerbahčę, Edgaras Ulanovas sužaidė ten fantastinės rungtynės. Ir tuo metu Fenerbahčė atrodė tikras monstras, geriausia Eurolygos reguliariojo sezono komanda, bet nepaisant to, kad Žalgiris iš aštuntos vietos įėjo į ketvirtfinalį, įveikė Stambulo klubą ir tai uždegė naują viltį toj serijai sugrįžti į Kauną ir ten dar pasikauti truputėlį. Man tai metų pergalė yra visada šešių pergalių serija, kuris stebuklingai išvedė Kauno Žalgirį į atkrintamąsias varžybas. Irgi, kadangi teko skristi, sekti pačią komandą ir matyti, kaip galbūt vienu metu jau beviltiškai atrodė nuleidusi rankas Žalgirio ekipa, bet tas patekimas įrodė, vat, kaip Rytis sakė, kad na, tokie dalykai antrą kartą nepasikartojo, taip kad tokios šešios pergalės prieš tokius varžovus išvykose ilgai nepasikartos. Žalgiris įrodė, kad nieko nėra neįmanoma, Dainius Radonjičius irgi sužinojo, kad viskas yra įmanoma. Ir toks svajingas žygis, kuris paliko, man atrodo, ryškų pėtsaką visame Eurolygos. O buvo iš tų šešių vienas mačius koks nors? Galbūt Madrido Real rungtynės, nors prieš tas rungtynės jau buvo nuojauta, kad bus ta pergalė. Dabar iš tikrųjų labai sunku atsiminti. Man tai, žinai, man Makabio rungtynės Tel Avive, nes ten Žalgiris išlipo iš didelio minuso. Ir jei būtų pralaimėję ten, po to paskutinieji tie keli turai jau nieko nebegelbėtų. Realo jas gal lengviau atsiminti, bet ten kontekstas toks, kad Realui nieko nelėmė. Realas žaidė gera, bet ne pačia stipriausia sudėtimi. O Tel Avive Makabis buvo toje pačioje situacijoje, kur ir Kauno Žalgiris. Jiems taip pat reikėjo pergalės, jie irgi dar turėjo šansų patekti į aštuntuką, tai tos rungtynės man bent jau labiausiai įsiminusios ten antram kelinį, man atrodo, Žalgiris turėjo tikrai gan didelį minusą, kokius 14 ar 15 taškų ir viskas atrodė jau sunkiai pasiekiama. Tai aš manau, kad čia ta tokia esminė pergalė, nes toj serijoje, aišku, buvo ir sutriuškinimų Bayerno, Gran Canarijos, dar už faktus. Turiu metų pergalės, kokie būtų metų pralaimėjimai? Tikriausiai jau reiktų grįžti į Kiniją, į pasaulio čempionatą, kurioje žaidė Lietuvos rinktinė, yra du apmaudus pralaimėjimai Australijai ir Prancūzijai. Skandalingiausias turbūt pralaimėjimas Prancūzijai per turbūt ilgą laiką, pradedant nuo 95 metų, kai Lietuva žaidė su Jugoslavija tuometinė, tai dabar vėl teisėjo, sakykime, klaidelę. Aišku, aš nesakau, kad Lietuvos rinktinė būtų būtinai laimėjusi, jeigu būtų kitaip, bet tai vis tiek buvo skandalingas momentas. Aš gal kažkaip paminėsiu tą Karaliaus Mindaugo taurės finalą, Kestai jau truputį užkabinai tą temą. Tai aš manau, metų pralaimėjimas yra būtent
Žalgirio pralaimėjimas Karaliaus Mindaugo taurės finale, nes aš galvoju, kad Žalgirio organizacija šiais laikais privalo susirinkti tuos abu vietinius trofėjus ir Vilniuje žaidžiant tai padaryti turbūt norisi dvigubai. Ir ten Žalgiris atrodė rungtynes kontroliuoja, ketvirtam kėlinį persvarą turi, bet rungtynį užsidaryti nesugebėjo ir pralošė mačą, kurį turėjo laimėti. Tai aš manau, kad ir sezonas Žalgiriui vainikuotas su LKL žiedai, su top 8 Eurolygoje. Tas taurės pralaimėjimas vis tiek nuoskaudas palieka ir aš galvoju, kad tai tikrai buvo visai reikšmingos rungtynės, žinant, kad besidžiaugiančius ryto fanus ir ryto komandą matyti Žalgirio aistruoliams irgi nėra labai malonu. Aš dar, kad nesikartočiau, skirčiau dar porą pralaimėjimų. Man į vieną metų pralaimėjimą sutelpa JAV ir Serbijos rinktinių mūšis dėl 5-8 vietų. Visi norėjom pamatyti tą finalą. Žiūrovų pralaimėjimas. JAV, Serbija, žiūrovų, visų pralaimėjimas. Tai iš tikrųjų viso pasaulio čempionato pralaimėjimas, nes atrodo visas pasaulio čempionatas tik ir laukia tos kovos, nes galbūt net finale ta pergalė prieš amerikiečius būtų dar saldesnė, dar įdomesnė ir dar skambesnė. Kitas pralaimėjimas, jeigu aš pradėjau nuo pergalės apie pergalių seriją Žalgirio, tai grįšiu prie pralaimėjimų Žalgirio serijos. 9 pralaimėjimai iš eilės labai anksti braukė Kauno Žalgirio viltis. Galima vis dar laikytis tos teorinės vilties patekti atkrintamąsias varžybas, bet labai gaila mačius tokį Kauno Žalgirį pakilime matyti taip anksti mušamo ar daužamo turnyro lentelės apačioje. Aišku, 20-ieji dar bus laiko galbūt pasireikšti ir išlysti kažkur aukščiau ir ten, kur dar būtų galima kabintis į atkrintamąsias varžybas. Metų skandalas. Buvo sukretimų, buvo įdomesnių įvykių. Kas jums atrodė skandalingiausia 2019 metais? Dainiaus Adomaičio spaudos konferencija, vėlgi po tų pačių rungtynių su Prancūzija. Dar juo labiau, kad mes įpratę matyti Dainių Adomaitį pakankamai ramiai šnekantį, tokį mandagiai, inteligentiškai, bet šį kartą stalui turėjo skaudėti nuo jo smūgio kumščių. FIBA darbuotojams tikriausiai skaudėjo ausis nuo jo žodžių. Man tai įsiminė labiau toks vietinės reikšmės skandalėlis. Tai buvo ta situacija su Vaidu Kariniausku, Panevėžio Lietkabelyje. Nežinau, gal ir neteisinga dabar sakyti, lažybų skandalas, žmogus išteisintas ir jo kaltinti nenoriu, bet man atrodo, kad būtent tas skandalas priminė visai Lietuvai apie didžiulę problemą, kuri egzistuoja ir man atrodo, jinai niekiek nėra išspręsta profesionaliame sporte, tai yra būtent lažybos sutartos rungtynės, sutartos įvairios rungtynių baigtis ir bent jau tiek, kad buvo pradėta apie tai kalbėti daugiau, dabar gal vėl pritilo, bet aš manau, kad prie šitos problemos mes kažkada dar grįšim. Aš tik tą progą norėčiau palinkėti ir jum, ir visiems kitiem mūsų žiūrovams, kad mažiau turėkite tokių draugų, kurie stato pinigus už tai, kad jūs neimėsite tam tikrų taškų. Prisidedu prie Kesto ne tik prie palinkėjimo, bet prie metų skandalų istorijos, nes galbūt metų skandalas, būtent Adomaičio visi įvykiai, visas tas pasaulio čempionatas įstrigo tuo, kad pačiam teko dalyvauti, pačiam teko sėdėti toj spaudos konferencijoje, kur tikrai nuoširdžiai pasakysiu, išsigandau, kai Adomaitis trenkė per stalą, nes tiesiog ramiai galvoju, kad paskui tekstą. Ir prie tavęs dar prieis. Ir kai tu strengi per stalą, nežinau, aš buvau pačiam gale, prie pačių galinių durų būčiau tikrai išbėgęs. Ir kai Adomaitis trenkė per stalą, mikrofonas garsiai suvibravo, suvirpėjo per visą salę ir per ausis ėjo visi garsai ir tikrai net krūstelėjau ir pašokau ir dar nemačiau Adomaičio taip besiputojančio. Ir po to nuėjus į tą lietuvišką spaudos konferenciją, tu filmuoji Adomaitį ir tu gauni dar vieną keiksmažodį rusišką, tokio gan netikėto vietoj, tai dabar visos tos citatos iki šiol mūsų prisimenamas su tokia gan šypsena, sukasi toliau sėkmingai internetuose, bet metų skandalas man tai yra dėl to, kaip keitė Lietuvos krepšinį atsistadininės treneris, chaotiškos naujo vyriausiojo trenerio paieškos, tikrai sunkių momentų prieš pat olimpinę atranką, ar tai buvo dalykas, apie kurį turbūt Lietuva kalbėjo labiausiai. Dar viena nominacija, metų staigmena, koks jums buvo didžiausias 2019 surprizas? Man didžiausias 2019 surprizas buvo tai, kad Erginas Atamanas pasirodo gali treniruoti elitinę komandą ir laimėti su ja. Ir iki šiol tas surprizas tęsiasi. Anadolu Efes 2019 metus baigė, Eurolygoje būdami antroje vietoje berods turnyro lentelėje. Ir tais pačiais 2019 jie buvo per vieną mačą nuo Eurolygos Karūnos, pralaimėjo finalą Maskvos CSKA komandai ir Turkijos čempionate nukalė Obradovičiaus Fenerbahčė ir šiuo metu akivaizdžiai Anadolu yra madas diktuojantis Stambulo ir Turkijos komanda, o ne Fenerbahčė, kaip esame įpratę. Tai man tikrai yra didelis surprizas. Aš turbūt kaip ir daugelis buvau tos pačios nuomonės, kad ką čia Tamanas, ką čia jie gali, ką čia jie padarys, bet
žaidžia fantastišką krepšinį, aišku, turi labai talentingus, labai aukšto lygio žaidėjus. Jei tiesa yra tokia, kad treneris jiems tiesiog netrukdo, tai vis tiek yra darbas netrukdyti. Tai Erginas Atamanas mane asmeniškai nustebino. Man tada Luisas Skola ir jo, kaip čia pasakyti, benefisas, turbūt pasaulio čempionate įrodymas, kad būnant 40 beveik metų galima žaisti tokiu lygiu krepšinį ir galiu ir aš tada pagalvoti, kad gal verta pabandyti sugrįžti. Nereikia kest. Ne? Susilaikyk. Nu gerai, sunkiai, bet vis tiek galbūt tie, kurie palaiko daugiau sportinę formą, galbūt ir... Ir pats rytį ten esi nustraukęs. Ne, tikrai ne. 7 raiščius. Aš irgi susilaikysiu. O jeigu rimčiau kalbant, tai nieko nebuvau girdėjęs apie 16-metės Lietuvos merginas. Kažkaip tai nesidomėjau tokio amžiaus moterimis, bet šį kartą jos kažkaip tai privertė irgi labai atsisukti ir vėl pasidomėti moterų krepšinė. Ir tie iškovoti sidabro medaliai irgi buvo labai ir netikėta. Ir kartu džiugu jo labiau, kad dar viena ryški žvaigždė, kaip jūs Jocytė sužybo. Man su surprizais ir su burtais kažkodėl siejasi treneris Sergio Skariolo. Jis buvo tose barikadų pusėse, kurios netikėtai viską laimėjo, tarkim, tapo trenerio štabe atsidūrė. Realiai Šarūnas Jasikevičius galėjo sėdėti Niko Narso dešinėje ir vėliau užsimauti tą NBA čempionų žiedą, bet kai Jasikevičius nenuvyko į Torontą, Sergio Skariolo buvo žmogus, kurį pakvietė Nikas Narsas ir jis kartu tapo NBA čempionu. Skariolo atvažiuoja į pasaulio čempionatą, niekas negalvojo apie Ispaniją kaip realią pretendentę laimėti pasaulio čempionatą. Prašau, Sergio Skariolo yra pasaulio čempionas. Tai man čia yra ir surprizas, ir burtas, ir magija, ir wow, kokie buvo metai Sergio Skariolo. Kestai, kaip patyręs žurnalistas per savo karjerą išklausęs tiek daug žodžių, tiek daug skambių pareiškimų, ką išrinktum kaip ryškiausią 2019 metų citatą? Taip, pati mandagiausia, pati subtiliausia ir švelniausia, tai buvo, aišku, Dainiaus Adomaičiaus citata per spaudos konferenciją po rungtynių su Prancūzijai. Šiaip, jeigu rimtai, tai nežinau, Šarūnas Jasikevičius pasako, turbūt po kiekvienų rungtynių daug labai įsimintinų citatų. Galima būtų prirašyti daug, daug lapų popieriaus jo citatom. Gal labiausiai, kas dabar krenta į galvą, kai jisai kalbėjo apie tai, kad Žalgirio berniukai turi tapti vyrais. Ir tai kažkokia buvo irgi tokia mintis, kuri turėjo kažkiek užgauti ir pažadinti žalgiriečius. Aš renkuosi šiaip tarp kelių citatų. Man tikrai įsiminė ilgam parodijuo, turbūt galima Arvido Sabonio tą jau gal ir legendinių, bent jau žurnalistų tarpę tampantį interviu po to pralaimėjimo Prancūzijai, kur buvo ten kelios frazės, ten viena, tai ką jums pasakyti, jūs patys vis tiek parašysit, ten paskui gaila turiu eit, pabaigiamas pokalbis su žiniasklaida tokiais žodžiais. Ir daugiau ten citatų buvo pavyzdžiai iš 95 finalo, kaip ten teisėjavo amerikietis ir sako, o tai čia NBA teisėjų buvo šitam čempionate. Tada kolega Jonas Miklo sako, ne, nebuvo, Arvidas Sabonis žiūri, taip, nu tai va. Tai ten visas interviu turbūt yra viena didelė citatų tokia kolekcija ir toks truputėlį gal komiškas interviu, bet man tokia įdomi citata, kuri kelia diskusija buvo Svetislavo Pešičiaus pasisakymas apie tai, kad NBA nėra krepšinio Eurolygoje, tik yra žaidžiamas tikrasis krepšinis ir man atrodo šia tema yra daug diskutuojama, yra žmonės vienoje pusėje sakantis, kad NBA didžiausias talentas, geriausi krepšininkai ir geriausias produktas, kiti sako, kad Eurolygoje trenerių komandos, ten yra taktika, ten yra tikras krepšinis ir ta diskusija turbūt neturi pabaigos ir neturi vienos aiškios tiesos, nes dažniausiai būna kažkur per vidurį. Bet citata įdomi vien dėl to, kad ji kelia diskusiją. Man strigo, vėlgi, kad nesikartot, Želko Bradovičiaus citatus per Stambulo Fenerbahčio rungtynės Eurolygoje. Neteko, esu matęs Želko piktą, labai piktą daug kartų, bet matyti, rėkinti jį žaidėjams fuck you Gigi Datome ir visus kitus žaidėjus fuckinant. Tai buvo dalykas, kuris bent jau Eurolygos krepšinėje iš tikrųjų įsiminė, įstrigo ir iki šiol kelia šypseną. Fuck you Gigi Datome! Okay? Shame on you! Ir dar tikriausiai irgi trenerio Radoničiaus klausimas po Kaune, kai buvo bet man šitas nepatinka, žinok. Man atrodo, kodėl tas žmogus turėjo žinot Žalgirio situaciją ir matematinius šansus. Dabar iš jo padarė kažkokį priešą.
tai sėdi Bayerno treneris. Čia kaip tik juokas, man tai tapo visiškai juoku. Man keista, kad kai kurie žmonės pradėjo heitinti Radonišką. Jo, tai ten sumė ant jo varo. Jis realistiškai pažvelgė žalgiriečių situaciją. Kodėl jis ten turi skaičiuoti? Visas kontekstas gavosi labai smagu. Manau, kad dauguma ir Kauno Žalgirius ir galių tų pačių irgi tikriausiai nebetikėjo komandos šansais ir netikėjo, kad yra tų matematinių galimybių. Tiesiog šiaip pati situacija tokia kurioziška. Situacija, kad kurioziška truputėlį tai sutinku. Atsisuko prieš Radoničių, bet Kestas čia pavertė Radoničių visuomenės prieš. Nu va, pridirbo žmogui. Aš sakau, kodėl Bayerno treneris iš vis turi žinoti kažkokius ten Žalgirio teorinius matematinius šansus. Bayerno šansus ir tai klausimas suskaičiuoja, žiūri į kitas rungtynės. Apgalų Miunchinė galbūt daugiau, bet jo. Tai gerai, metų asmenybė Radoničiaus neišrinktumėm, bet kas būtų jūsų variantai šią nominaciją? Vėlgi Šaras turbūt, kad nieko čia naujo nesugalvosi, mes turime atsiminti ne tik pastarąją Žalgirio atkarpą, sudėtingą Eurolygoje, bet ir tą, kuri buvo pavasarį, kur šešios pergalės iš eilės. Ir taip pat tai, kad Kauno Žalgiriui pavyko vėl pratesti su Šaru sutartį, iš naujo susitarti, tai buvo didžiausias turbūt laimėjimas rinkoje. Man tai didžiausia metų asmenybė, be jokios absoliučiai konkurencijos yra Luka Dončičius. Ir nežinau, ar man reikia čia argumentų kažkokių pateikinėti. Aš tik pridursiu, kad galbūt ir Luka Dončičius ir Janis Antetokumbo. Tai yra du europiečiai, kurie priverčia turbūt NBA, Ameriką keisti požiūrį tą Europos krepšinį. Pas manau, Luka Dončičiaus istorija yra stebuklinga tuo, kad Eurolygos krepšinis dabar bus kur kas žymiai labiau vertinamas ir labai smagu klausytis tų ir specialistų, ir galbūt žaidėjų, ir trenerių, kurie netikėjo Dončičiu, vadino jį pervertintų žaidėjų, arba kad iš jo nieko nebus. Ir toks jausmas, kad visa Europa tikėjo. Ir labai malonu, kad na, mūsų tas tikėjimas pasiteisino, ir kad europiečiai diktuoja krepšinio madas pasaulyje. Ir dar labai smagu dėl, pavyzdžiui, vaikų, kurie turbūt stebėdami Antetokumpo galbūt ir negalvoja, kad aš būsiu toks aukštas, atletiškas, taip skrajosiu, o žiūrėdami į Dončičių pagalvoja, kad gal ir aš toks vat, galėčiau visai būti, reikia pabandyti, gal mesti krepšį ir gero, kad vienas kitas tikrai užeis vien į krepšinį vien žiūrėdami taip kaip žaidžia Luka. Ir šiaip man Dončičiaus istorija man limpa labiau nei Antetokumpo, nes vis tik Antetokumpo apdovanotas galbūt dėl duomenimis. Ir tu, žiūrėdamas jį, nematai ten Eurolygos, ne, kūrybos yra, kūryba vietoj, jis žaidėjų praktiškai žaidžia, bet nėra tos Eurolygos istorijos, kaip Dončičius atnešė Eurolygos vėliavą į NBA. Jis atėjo į NBA, būdamas Eurolygos čempionų, Eurolygos MVP, Europos čempionų, Europos čempionato, berotinė MVP, jos tik simbolinė penkite MVP, lyg ir Dragičius buvo. Tik jo, bet esmė, kad praėjęs visus tuos Europos kelius, kurios turi praeiti Europos krepšinio legendos, Navaros, Panulis ir visi kiti. Jis praėjo tai būdamas paauglys ir atėjo į NBA lygą būtent su ta Eurolygos Europos krepšinio vėliava. Antetokumpo aš vis tiek matau kaip amerikietiško krepšinio produktą. Jis, sakykime, tik atėjęs į NBA, tai buvo žalia medžiaga, iš kurios turėjo kažką daryti. Pirmas jo sezonas nebuvo kažkoks stebuklas, galiausiai Bucks organizacija jį pasuko tą linkme, suformavo tą žaidėją, kurio norėjo. Dončičius atėjo su visais instrumentais, jau pirmam sezone metų naujokas, antram sezone jau MVP diskusijo, tai man yra kažkas tokio. Nu, kita vertus, man irgi kažkas yra tokio pagalvoti apie žmogų, vaikštant tose pačiose Atėnų gatvėse, kur Janis Antetokumbo buvo iš tų žmonių, kurie pardavinėjo suvenyrus gatvėse ir gyveno tikrai labai vargingai ir tai yra sėkmės istorija, apie kurią galima kurti filmus, bet jeigu Kestas paminėjo apie žmonės Lietuvoje, kuriuos būtina išskirti, tai be abejo, Justė Jocytė, tikiuosi, kad jeigu dėl Lukos vaikai pradeda eiti krepšinį, tikiuosi, kad ir mergaitės Lietuvoje ateityje gal net visame pasaulyje eis į moterų krepšinį vien dėl to, kad yra tokia, bus tokia galbūt puikiai krepšininkė, kaip Justė Jocytė. Galbūt, kad tą metų asmenybę moterų krepšinėje, tai dar čia 20 metų gal rinksime tą pačią. Tokia laida buvo Ginčas šiandien. Kestas Rimkus, Rytis Višniauskas, Donatas Urbonas. Linkime jums visiems gražių naujųjų metų. Olibet. Lažybos lošimo automatai.